Eurokos kovo super pasiūlymai tavo tobulam kūnui. Kovo mėnesio rekomendacijos, kurios yra ant viršelio, yra kūno šveitiklis, kuris panaikina negyvas jūsų odos ląsteles ir pašalina visus nešvarumus, bei baltojo molio purvas, kuris padeda atsikratyti celiulito požymių. Toliau keliaujame prie veido depiliacinio kremo, kuris, manau, yra neišvengiamai kiekvienai iš mūsų reikalingas. O tos, kurios neturite laiko keliauti į soliariumą, jums rekomenduočiau savaiminio įdegio putas, kurių pagalba galite jau per valandą gauti auksinio atspalvio kūno įdegį. Taip pat prie šių savaiminio įdegio putų visada rekomenduočiau kiekvienai iš jūsų turėti pirštines. Jos padeda tolygiau paskirstyti putas, kad jūsų įdegis atrodytų visiškai nepriekaištingai ir turėsite taip pat apsaugą nuo nepageidaujamo rankų atspalvio. Kovo mėnesį Bella Oji kosmetikai taikoma net 35% nuolaidą. Aš pasigražinau matinių lūpdažių, taip pat pasikontūravau veidą su Bella Oji kontūravimo palete ir blakstienas pasiryškinau su Lash Artist. Taip pat Eurokos kovo mėnesį nepamiršta ir vyrų. Eurokos skelbia didžiulės nuolaidas Man Cave dušo želė, kuri atgaivina ir drėkina vyrų odą. O pabaigai nepamirškite pasilepinti savo sausos ar itin sausos veido odos su Marbert kremais, nes būtent kovo mėnesį veido priežiūros priemonėms taikoma net 35% nuolaida. Tad manau, kad kiekviena iš šių kovo mėnesio pasiūlymų atrasite sau to produktą savo tobulam kūnui. Aš galiu sau tai leisti, gali ir tu.